Tvirtasis pirmotvarkis. Klausimas dėl atleidimo nuo nekilnojamojo turto mokesčio mokėjimo. Prašau, ponia Ulkienė, dar kartą. Sprendimo projektas yra parengtas pagal gautus 5 juridinių asmenų prašymus suteikti nekilnojamo turto mokesčio lengvatą už 2010 metus. Tai labai konkreti savivaldybės tarybos pagalba smulkiajam ir vidutiniam verslui. O kartais ir paskutinė galimybė išlikti rinkoje. Kaip matau, langė pakabinta, užsidarau, parduodu, nuomoju. Kai sužinai, bankrutavo sąrašė kažkur tai kokiam tai laikrašty, ten 15-30 įmonių per metus, ką ten 30, gal ir 30 daugiau. Davidas, tada šiapas, prašau. Aš jau klausiausi šitų visų dalykų apie atleidimus ir niekad nesuprantu, nu, tai koks verslas jeigu reikia atleisti tų mokesčių, mes jį gyvename iš mokesčių. Tai jeigu toks verslas yra kur atleisti reikia nuo mokesčių, tai jeigu iš vis nereikia. Na, logika tokia, aš nesu girdėjęs, kad ten kažkur taip svarstytų tokius dalykus, dar be nepateikus dokumentų.